Tikrai jau turbūt ir sunku prisiminti, bet jeigu tuo metu buvau Lietuvo ir Vilniuje, tai manau, kad tikrai labai stipriai šventėm. Kaip ten ta šventė atrodė, jau sunku be prisiminti. Bet akivaizdu, kad Lietuvos tapimas Europos Sąjungos nare visai Lietuvai, politikams ir tiems, kurie mes nuo sąjūdžio laikų ėjom šito keliu, mums tai iš tikrųjų buvo didžiulė šventė. Na, man teko du kartus pirmininkauti, tai vieną kartą prieš nuo 6 metų iki 9 metų, tai buvo dar pati pradžia Europos reikalų komiteto darbo ir iš tiesų tuo metu, na, mes dėjom visas pastangas, kad po asociacijos sutarties pasirašymo Lietuva, kiek galima greičiau, galėtų pradėti derybas dėl narystės. Ir taip jau sutapo, kad aš abu kartus pabuvęs Europos reikalų komiteto pirmininku, vėliau tapdavo premjeru. Tai iš tiesų ir 9 metais teko daug pergyventi, kad dėl krizės ekonominės, dėl politinės krizės Lietuvoje nebūtų priskirta prie tos atsiliekančiųjų grupės kaip Bulgarija ir Rumunija. Ir aš džiaugiuosi, kad jau vėliau, tapus premjeru 9 metų pabaigoje, 99 metų pabaigoje ir 2000 metais intensyviai dirbant su Europos komisija, su komisaru Verheugenu, mums pavyko įtikinti, kad Lietuva turi pakankamai parako daryti reikalingas reformas, kad Lietuva būtų įtraukta į tą pirmąją 10 narių grupę. Mes nuosekliai vis labiau integruojamės į Europos Sąjungą ir matyt sekančio 10-mečio vienas iš pagrindinių tikslų pasiekus jau politinės integracijos, pasiekus ekonominės integracijos į bendrą rinką, mums sekantis svarbiausias uždavinys būtų integruoti savo infrastruktūras. Tai ir laidus, ir vamzdžius, ir bėgius, ir kelius, ir pinigus. Iš tikrųjų, tai mums reikalinga ir dėl to, kad mūsų ekonomika iš tikrųjų galėtų būti konkurencinga ir globaliai konkurencinga, bet tai reikalinga ir dėl geopolitinių iššūkių.